projekto generalinis rėmėjas Istvestagro. Jūsų ūkiui. Atradimų kupina maisto kelio ekspedicija po Lietuvą tęsiasi. Dilanai, ar žinai, kas yra pastarnokai? Jisai net nežino, kas yra pončkutės, tai ko tu taip sunkiai klausi. Šį kart Marijampolės apskrities kulinariniai perlai. Labai skani tokie kuglis, dar nesu ragau. Jau šį šeštadienį, 9.30 per TV3. Laidos rėmėjas Floros simfonija, išskirtiniai patiekalai ir ypatinga aplinka.